Nežinau, nenoriu velti diskusijas. Kas čia kam leido, yra kaip yra, mes žaidžiam finaliniam ketvirtį, manau, aišku, atvažiuoja įspūdinga komanda, aš manau, trūkumų neturinti, turi gerą trenerį, turi, galima sakyti, 12 gerų žaidėjų, aišku, ką mes palsėjom kažkiek, nors ta kiekvieną dieną mums svarbi ta polsė. Šiandien pasportavom, ryte vakare važiuosim į salę pasportos. Žiūrėsim, bandysim kautis. Aišku, šansų daug neturim, bet vis tiek ruošiu savo lygos finaliniam ketvirtį. Bet prie savų žiūrovų gal suteiks papildomos energijos, geras palaikymas. Taip. Sakos, komanda neturi trūkumų, bet ir nuo Chimku gavo Rusijos čempionate. Ir jau... Tai gavo ir nuo Spartako, bet tai pažiūrėkit, kada tas buvo, 5 mėnesius prieš tai, dabar jie ką. Aišku, su Bilbao jie žaidė gerai, ten gal, žinot, būna. Ir lasdai šauna, vienas pralaimėjo tenai namuose, aišku, gerai, aš mačiau tas varžybas. Gerai palaikė Bilbao komandą savi fanai ir jie buvo skaudžiai pralaimėję Maskvoje į varžybas. Komanda yra tikrai galinga. Kirilenko, Kirstičius, Tadosičius, galima vardinti visą dieną. Teko su CSKA lietuvis kažkaip pabendrauti žinutėmis prieš valandą? Ne, neteko. Ar yra koks nors, ta prasme, Lietuvos ryto, koks nors pliusas išskyrus savo salę ir žiūrovus? Žinot, kamuolys apvalus, aišku, šiaip turbūt nėra, jeigu taip im, gal žaidėjo kaip žaidėjo kažką. Gal surastume, kas gal stipresnis kažkur, bet aš manau, tikrai visi kalba tai, kad CSKA surinkta galinga komanda. Manau, savo salės, kol savi žiūrovai, tas pagelbės. Bet aš netikiu, kad jie bus atsipalaidavę ir jie vis tiek čia atvažiavo laimėti titulą. Ir plius praeitais metais jiems nepavyko, tai aš manau. Laukėjom Eurolygos finalinis ketvirtis, formą visi ir rimtai nusteikė. Ar turės kažkokios įtakos, sakysim, tiek pralaimėjimas Baltijos lygos Žalgirį, pasirengimas, na, tiek psichologinė prasme? Aišku, norėjom laimėti Baltijos kišinį lygą, bet nepavyko, aišku, sveikinam Žalgirį. Aišku, turėjom savų bėdų ir sprendėm savus klausimus. Kokie jie bebūtų. Aišku, ką, nu, nieks nėra laimingas pralaimėti. Finalas su treneriu pačiu rungtynių metu pats labai daug diskutavai, ginčiatės, apie ką tai buvo? Ne, čia buvo vidinės mūsų problemas ir aš manau, čia nereikia skelfašai. Nieko nėra tarp manęs ir trenerio, nieko. Viskas gerai. Emocijos. Ar suklyšiu, jei pasakyčiau, kad galbūt bandėjai trenerį įtikinti, kaip Lietuvos rytui svarbu laimėti prie Žalgirį, nesvarbu ar tai LKL ar... Ne, nenoriu, aš sakiau, veltis diskusijas, čia buvo tarp manis ir jo, ir nieko priešiško.